Labas rytas, mano mėlyjei bičiuliai. Tai šiandien toks ankstyvus ryts, posi 7, Vilniau kontik saulį pakėlą. Aš žinau tokį bairį, kad vasar būtent lieps pirm dien Klaipėdo 10 minučių saulį kiln vėliau negu Vilniau, o leidas netgi 23 minutėm vėliau negu Vilniau. Tai reiškia, kad vasar Klaipėdo būn netgi 14 minučių dieną ilgesnį negu Vilniau. Tai klaipėdiečia ir vis pajūris tor ne tik jūra, bet dar ir dienas ilgesnis. O priko aš čia linkstu, tai linkstu prie to, kad šiandien varysime aplankyti labiausia nutolusius Lietuvos taškus. Tai dabar iš Vilniaus judu į patį ryčiausią Lietuvos tašką, ten kažkoks kaimėlis. Vosiūnai kaimas Ignalinos rajono savivaldybėje, prie pat Lietuvos ir Baltarusijos valstybės sienos. Aplankysim patį ryčiausią Lietuvos tašką, varysim pro vierš, pro biržus. Aplankysim patį šiauriausią Lietuvos tašką ir varysim į Kuršių neriją, į Nidą, ten kažkur ir pats Ten kažkur ir pats vakariausias Lietuvos taškas. Tai žodžiu, suksėm aplink Lietuvą to iki ratą. Ir jeigu dar bus nora ir laika, galbūt grįžtant į Vilnių, užsuksėm ir į patį šiauriausią. Galbūt užsuksėm ir į patį Galbūt užsuksėm ir į patį piečiausią Lietuvos tašką. Tai žodžiu, tokį mini kelionį skersą išilgą visi aptie per vėsų Lietuvą. Ir dabar iki pirmoji ryčiausių Lietuvos tašką apie 200 km nuo Vilniaus. Yes. Tai šiandien čia šausiu biškelių virš 1000 km, man atrodo, tokį tripą aplink Lietuvą. Ir pažiūrėsime, tas golfs jį pasiruošęs važiauti į Gibraltarą ar ne. Manau, kad ir. Likus 30 km iki ryčiausio Lietuvos taško. Pasienio ruožas mus pasitinka. Judam! O pasirodo, aš čia tam gali panašiai esu buvęs, nes dabar atvažiavau į tokį miestėlį didžiasalis. Aš čia esu filmavęs kažkad video. Tai vo žodžiu, prieš 2 metus čia prasidėjo man YouTube'is karjerą maždaug. Ignalinos gatvė 2. Ir čia filmavau savo tokį vieną iš pirmųjų video. Labą gerą atsimin, kad per čia užlipau. Tas pats jie jiems stebė ir šitą atsimin. Per lungėlį ir turti virš. Atsimin, tad čia tvariau galvoju. Oh my god, wow, čia beleka seniai. Gražvėt. Tokį savotišką įdomį. Du apleisti daugia bučia. Kol dabar iki pasienio šiliek tik tą 10 km ir būsim užsičekinėn pat pirmąjį savo punktą. Labiausiai rytus nutolus gyvenvietį Vosiūnai. Čia trobus apleistas. Matos buvo užklijot, kad parduodam, bet jau sena neparduod jau jaučiu. Čia atrodo dar vieną apleistą chatą. Čia šitą vėl negyvenamą chatą vien. O šitą Vosiūnų bažnyčią. Oi, čia gatvės pabaigo. Laba, tikėtin, kad čia buvo sens pasieniaus punkt. Nes visorum pasienį, va to eksponais būdų stovėdau. Tai daug šansų, kad ta būda ir liekusi. Dabar aišku, tik ta šiukšlins. Bet tokį prielaidą galiam daryti. Nu tai kuon šitą turėjom labiausiai rytus nutolis Lietuvos taškas. Unta matos koliuks, naujas tvoras. Šita koncertina sustatyta. Darba vykst. Tien toliai matos, kad ir statom sein. Unta kaptikun kopėt žmogėlis užsiliepis. Koncertina, koncertaun, man atrodo. Pirms checkpoints ir. O dabar važiausiam į šiauriausią Lietuvos tašką. Ten, žinau, netgi ir tokį lentelį uždėt. Šiauriausias Lietuvos taškas. Unsa bus kažkur virš biržų. Tai žodžiu, užsibūti vienam taškį negalim,
Nes dabar iki šiauriausio Lietuvos taško 250 km. Tris valandas rodo važiuoti. Ir po to reikės dar nuvažiuoti iki Nidos. Nuo Biržų iki Nidos. Tai žodžiu, aš Nidą noriu pasiekti, kol da bus šveisė. Tai dėl to mes galėjom skirti tik tą 5 minutį vienam taškau. Labą noriu vis aplankyti dar šveisių paros metų. Kad kelion biškį nepraėlt, sustojau biškį į parduotuvį Dūkšto miestelėje. Vienam kažkom pasiimti. Greitą. Labą dieną. Norėčiau bulkutį ir atsigerti, jeigu būtų galima. Nu, da, parduotuvės liustras stebekam. Ui, čia gal geriau ir nevaikščioti. Su Dūkštu viskas aišku, varom toliau. Nu, kon, bevažiuojant, atsidūriau Zarasuose. Sveiki, Zarasai. Nesuni, kad buvo vis dar Zarasuose. Čia garsusis apžvalgos ratas. Ant apžvalgos rato nedaugiau kaip 60 žmonių vienu metu. Ooh, nice. Nors ir Klaipėdo įdeina ilgesnį 14 minučių, bet reik judėti ir skubėti. Konto maluna! Zdarau! Iki šiauriausio taško dar 2 km. 2,5 km šitą matos ant ženklo. Lietuvos laukai skambėjo. Čia šitą vėl trobų visokių apleistų senų. Vos matos per medžius. Nu grįna šiauri šitą sniegą dar tebėr. Teisė iki ženklo rodo, kad šiauriausias Lietuvos taškas eiti į kairį. Davai, apsirengam ir virinam. Labą keisti, kad čia tas pėščių į taksą eina tiesiog per kažkino keimą. Tiesiog einam pas kažko į keimą. Įduomu, kaip čia reiks praeiti. Ten matos Latvijai kito pusė jau. Privati valda, bet eiti liktai ir gali. Šiaip nemalon labai eiti per kažkino keimą. Nu, bet tipo taksi ir kažkoks. Ui, čia kažkino nugriovo. Kažkokių konkrečių ženklų nėra. Vienas buvo ženklas parodyti kryptis, kur eit. Bet žodžiu, pasižiūrėjau internet, kad čia 2 km panašiai reikia eiti iki to taško. Tai vo, kažkokį tokį kelštą ir žingsniuoj. Negalau, kad čia dar reiks pasivaikščioti. Gerai, kad kojas jau atsigavo po 100 km. Ai, bet to, kap jaučiaus po to 100 km, tai pirmas 2 dienas tiesiog vaikščiojau įsikibdams įsienas. O paskui jau 3-4 dienų jau galėjau ir išeit pasivaikščioti. Dabar jau esu pilna, atsistatys ir realiai galėčiau vėl kartuoti. Per sniegą ir kalnus, per upes ir pelkes. Šitą vienas koliuks, katras žym Lietuvos teritorijai. Bet apie šiauriausių vietų dar niek panašaus nėra. Tėvynė Lietuva. Čia, kaip matom, tek Nemunėlis. Tai pagal žemėlapis rodo tiesiog pos ups priklauso Lietuvą, pos Latviją. Gal tiek ir jį. O, kažkokį ženklą jau matau. Ar tai bus šiauriausia Lietuvos vieta? Čia ir ženklas šiauriausias Lietuvos taškas 2 km. Ajo, papa. Aš jau 2 km einu. Nebuvau pasiruošęs guminių. Opa. Čia su tokias bajerės pasirodo. Kažkokią aikštėlį jau tolumo matau. Oh, yes! Bravo, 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 bravo! Ponios ir ponai, šiauriausias Lietuvos taškas. 5627 šiaurės platumos, 2453 rytų ilgumos. Komanda mylima.
Nu tu, ganėtina simboliška vieta. Aš manau, būtų vert, jeigu aš biškį prisieščiau trumpam 5 minutėm, užvalgau ir bandom judėti link Nidos. Labą tolimų kelionį gausies, biškį pradėt gailėtis, kad pasiryžau tus vis 3 taškus aplankyti, bet okon. Nejaugi numiai važiaus, nevažiaus. Siedam, važiau jam toliau. Tai žodžiu, kadangi daug laiko dabar neturčiu kažkom gamintis, išsivirti dar kažkom, tai tiep šitą greitą. Ir aišku, man šiandien į pagalbą, kas atskub, mamos konservai. Tai šausiu tiesiog daržovių užkandį, kažko iki daunas pasiėmiau. Tur dar kepenėlių paštetą. Tai tiesiog, kad nereikėtų gamintis. Pam. Ir virinam toliau. Opsia. Šiaip jeigu jau nemelaujant, tai koks esu išalkis. Saliut, mano mėlieji draugai, daržovių užkandis. Nesu ūkininks, bet jie pūkišką patink pamatyti. Atsisėjai tiepštą. Unkelma. Pasiemi daunas su nešvariam rankom. Atsisai konservų. Pavalga. Cukiniais, baklažana, saldžius papriks, morks, svoguna, česnaka. Tai dabiškėlį. Kepenėlį paštetį šausiam. Gail netur arbat, nepasiemiau. Žinot, kiek čia ir mišelin žvaigždučių? Normalia žvaigždučių. Teikia į krek. Nukom, kaip ir užvalgiau, užkondau. Beveik posti slovik šitą, sudraskiau. Unt veitas. Tai jeigu pavyzdžiau, ir tu nesi toks išrankų žmogus kaip aš, kad ramniek tuoj, kad atsisėstum kelmą, atsidaryt slovik, pavalgyt. Rekomenduoju išbandyt mamos konservus. Tai kaip matėt, ir netgi iškart paruoš daržovių užkandis, užtepėlis, sriobas, džema. Raugintas, konservautas daržovis. Žodžiu, daug visko. Aišku, visko galite įsigyti Lietuvos prekybos centrus, bet jeigu norėtumėt gauti nuolaidą tim šitą konservukam, tai jeigu norėtumėt į karakara.lt elektroninį parduotuvę, susirastumėt mamos konservus ir jeigu panaudotumėt nuolaidos kodą SAMOŠKA su S raide, gautumėt netgi 20% nuolaidą. Tai realiai net nereikia išeiti iš namų, nereikia eiti į parduotuvę ir dar gaunat nuolaidą. Tai vėsą savaitę nuo tos dienos, ką pasirodys tas video, su nuolaidos kodu SAMOŠK 20% nuolaidą. Karakara.lt. O aš da por kosnių ir renkamės manatkis ir varysėm į Nidą. Lauk dar 400 km iki Nidos beveik. Oh my god. Nu kom, buvo smagu. Manau susitiksim čia dar kada nors gyvenim. Ir be to tas taks nuo mašino aikštelės iki čia. Labas smagus. Čia kokiai 3-4 km, bet pasivaikščiot labas smagė. Tik jeigu žadot atvaryt, nesimaukėt baltų gražių batų, pasiruoškėt su treningiukas jau čia pašoliaut, nes eisėt konkrečią mišku. Tai situacija tokia, o mes einam iki mašins ir važiausiam. Aišku, atgal einant jau batą šūdinį. Nu tai ką, brangiai, iki Nidos. 368 km, 4 valandas 30. Turėčiau būti apie 7 valandą. Jeigu biškį paspausiam ir normaliai suspėsiam į keltą, gal būsiam ir rungščiau. Labą, norėčiau nuvažiuoti su šviesa. Bandom. Biškį pristojau į degalinį, nes pamačiau gerą eksponatą. Karinių vienetų biškį atvežė mums kažkas į Lietuvą. Geri aparatą. Šiauliai. Vos suspėjau į kelt. Atvariau 17.59, kelts išplauk 18 valandą. Čia da kažkam užlindau biškėlį, bet suspėjo ir tas, kad rasbau žmonės. Čia protų šlagbaum, šį per ištisinis biškį jaudėjau, kad tik suspėt, nes kits kelts būt buvo jis tik tą lygį už valandos. Nuvarysim dar į patį šiauriausią Nidos tašką ir ten palėdėsim saulį. Bus įvykdi savo norus, savo challenge'us. Dabar tiesiog sėdom ir laukam, kad pajudėsim.
Viso gero. Iškart Kuršių Nerijos, saulė švieti, karšta. Gaila šortų nepasėmiau. Važiuojant link Seinus, pasienio punktas uždarytas. Nu, bet mes į pasienios punktą nevažiuojam. Mes prie pasienios punktų važiuojam. Ai, čia toliau ir nebeleid važiuoti. Pa, uždarytas kelias. Nu, ko, reikės eiti paplūdimiu. Statumės mašinu čia. Tai napiko x 2 km vėl reiks paeiti. Ir busėm tam taškį, kadram norėjau pabūti. Skubu. Gal saulė nenusileida. Saulė dar nenusileida, bet biškėlį pasislėpiu už debesų. Viso gero, saulė mėla. Nu kon, mes tai esam paplūdimi, bet mon... Mano tikslas ir vakarinis Lietuvos taškas. Aunsa ir kokių 2 km. Kaip šalta, tiepė galvau, kariek Žeimenskė poris. Nu žodžiu, ten tolumo matos. Bokštėlis toks. Tai spėjai, kad ten ir pasienios bokštėlis. Tai tiesiog reikia nueiti pieškom iki ten. Šalto! Jau ten tolumo, man atrodo, matau kažkokį panašų dalyką į Seiną. Arba tvorą. Nu, tvorą, aišku. Rusijos tvorą. Nu, kon, iškilmingai pranešu. Labiausiai į vakarus nutolęs Lietuvos taškas. Gera, gal biški ir melauju. Nes čia prasideda valstybės apsaugos zona. O pats pasienis dar yra už kaip pos kilometrą. Bet aš toliau negaliu eiti. Neturiu leidėjimą ir neturiu pasą. Nu, bet ką bebūt. Čia turėm tokį simbolinį Seiną. Border Russia. Tai plans įvykdyts, kaip ir norėjau. 3 labiausia nutolę Lietuvos tašką. Tai buvau rytus, šiaurė ir vakarus. 800 km, 10 valandų. Tai jeigu jau golfs atlaikė iki Nidas, tai reiškia atlaikys ir iki Gibraltarą. Atlaik 1000, atlaikys 10 tūkstančių. Tai jeigu norėtumėt prisidėti prie mano artėjančius kelionis, galit man paremti. Contribui arba Patreon. O mes kapės laik susitiksim už savaitę arba už 2. Arba jau kelionė. Davai! Žodis reikalingas man, repas reikalingas man, bitas reikalingas man, mikrofonas reikalingas. Aš pusiau atrastas, pusiau dingęs, amžinai kabinkis, ai, man tai tingis, aš linkęs. Minioti, būt kitokit, skandinkis, bet aš vis tiek turiu mokyti. Supratau senokai, mes griuvėsiu statom pasaulių milijonai, bet tik savo matom tų paralelinių visatų kontūrai. Neryškas mano veidas bliškus, vėl gazino namiškas plastiko, kodėl kiši.